STM Beats. And just as I say that, it's two kick through. Just Paul Harrison to beat, and he's in the back of. Dabar ir vaikūnas, tačiau pavyko jiems išsitikti savo klaidą, čia smugiuoja, mato pas į vartus ir... Pirmo oro titulo įvininkai, bet veiksmas būdos aikštelė, labai geras perdavimas, numetimas į vartus ir čia nėra nuošalės, rezultatas 2-2, bravo Kauno Žalgiriui, labai gražiai atak. Atėjimas prie pergalės, čia Pilipaitis ir 2-1, nėra nuošalės. Gynimo taip pat yra vienas iš... Čeklista Nevėžio gynėjas Tiuke, baudos aikštelė, smūgis ir 2-0. Tiuke turbūt gal ir smūgia. Iš krašto kamuolį ir 1-0. Pusė tai labai pavojinga, na ir 2-0. Geras startumas, Tiukas, būdos aikštelė, atmestas kamuolys ir 1-0. Ūgis kamuolys. Oi, kaip klysta į trenumas, Tiukas. Ir 1-1.
say.